Gegužės pirmoji didžiai daliai Lietuvos yra nedarbo diena, tačiau Lietuvos krepšinio lyga nėra didžioji Lietuvos dalis. Būkite pasveikinti šią šventinę dieną. Alytiškiai startuoja kiek užtikrinčiau. Komandos Keiveris atakuoja po driblingo, meta atšokęs ir 3 taškai. Išsiekimo šimtą sezone. Pastebėkit, kaip dar kartą tenais pulsavo driblingų. Amados Keiveris dabar randomis mečio Delijos prieš Goriamą. Ir 2 taškai iš argentiniečio pusės. Pasiryžęs numušinėti Markusas Delija. Ir dar vienas neparuoštas Fosterio metimas. Jis yra taiklus. Atrodo kūdai iš Vilniaus ryto tolimesnių gynybinių planų. Karštas Keiveris persimeta tarp dviejų žmonių ir pelno dar 2 taškus. Neįtikėtinų sprendimų šioje dvikovoje. Rušaras Kelį tikrina tenais Fosterio krūtinės stiprumą. Geras kojų darbas ir 2 taškai su savo nepatogia kaira. Diktuoja sąlygas varžovų teritorijoje. Atlikti metimą Čenikė. 10 taškų skirtumų po pirmojo kelinuko. Tos pačios tendencijos ir šį vakarą skirtumas 12 taškų po Ado Juškelė šį vakarą. Reaguoja į Fosterio grįžimą ir Kestutis Kemzūra. Čia Fosteris sugeba. Platų driblingą čia demonstruoja Fosteris. Neria tarp dviejų žmonių. Išsineria ir pelno 2 taškus su pražanga. Aukštaukis paliko baudos aikštelės prieigas. Fosteris iš toli. Markusas Fosteris demonstruoja jo. Čia nusprendė priimti tai asmeniškai. Markusas Fosteris, bet kaip jį palieka. Tiesiog ant ledo. Tiesiog lepsnioja. Amados Keiveris pirmoje rungtynių pusėje. Čia Fridrichsonas bando skito pačiu ir dėjimas iš viršaus kaime Čirikė. Yra ryškiai teigiami. Atakuoja čia Jeffrey Taylor, susistapto ant dviejų kojų, meta atšokęs ir pelno 2 taškus švedas. Islando rankose atsiduria kamuolys, valdo kairę užtvarą. Fridrichsonas veržiasi pro kairę pusę, Amados Keiveris. Jis tik ateitis. Markusas Fosteris prieš Kristupą Žemaitį. Markusas Fosteris. Ta pačia rungtynė neindikuoja daug dalykų. Daugiau dalykų gali pamatyti. Puikus derinys, Taylor atėjimas iš viršaus. Pabalė atsitrenkė į lentą kamuolys. Ir kamuolys atšokęs nuo lentos, leidžiasi Taylorui į rankas, o po Taylorio metimo lanka priverstinio metimo metu. Normantas jau varžovų baudos aikštelėje, Uleckas laisvas ties tritaškio liniją. Dvigubina Vilnius. Išties labai permainingos rungtynės. Jeffrey Taylor'as imasi iniciatyvos, išprovokuota pražanga ir 2 taškai. Kažką tokio turėsime ir senajame žemyne. Publikos edukacija. Kelį iš viršaus. Grošaras Kelį. Fosteris lieka prieš Eigirdą Žukauską. Metimas iš toli yra tokius. Markusas. Vilniaus ryto komanda. Per plauką ir nuo 22 šanso šiose rungtynėse. Taylor'as kaip gerai įvertina situaciją. Eigirdas Žukauskas atsiduria Fosterio rankose. Bet turi šansą apsiginti Wolves komandą. Bet praleidžia tokį metimą ir 2 taškus iš to krepšio. Triumfuoja čia. Galima mėgoti iki vidurdienio. Alytaus Wolves vienas paskutinių šansų. Amados Keiveris sugrūda kamuolys. Jau buvo Kristupas Žemaitis. Dar arčiau yra Eigirdas Žukauskas. Kamuolys perimtas. Viena sekundė. Taylor'as iš toli. Kamuolys neliečia lanko. Gytis Radzevičius ten rizikavo. Buvo šansas pataikyti tritaškį su pražanga, bet tokios scenarijos mes neišvydome.